Kitas kelias. Jo, jo, na jau kitą kelią. Vytautai, Vytautas Sinica šiandien pas mus yra svečiuose ir jis yra nacionalinio susivienijimo vienas iš vadų ar pats pagrindinis vadas? Pavaduotojas pirmininko. Radžvilo. Taip. Ar jums yra žinoma, daktarė, kad Radžvilas iki šiol sako 2000? Taip. Okay. Gerai, ir jis yra meras, o jis yra kandidatas Vilniaus merus. Freudinis slipas buvo. Iš karto mano paaiškinimas. Aš jo neremiu, aš remiu Benkunską, bet su Vytautu mes visada tradiciškai turėjom gražų santykį. Aš jį gerbiu kaip inteligentišką, itin inteligentišką žmogų. Ir vertingą oponentą, su kuriuo man yra malonumas pasitasyti ir apsimėtyti argumentais ir kontrargumentais. Aš tau nebūsiu gailestingas, Vytautai. Gerai. Gerai. Bandom. Bet pradėsim nuo lengvų dalykų, kad skanios kavos čia mano žmona darė. Labai ačiū. Pradėsim nuo paprastų dalykų. Buvai knygų mugiai, pats kažką pristatai ir nusipirkai kažką. Ir man padovanų atvežiai dar savo. Va, šito tai nereikėjo sakyti. Ne, jokauju. Knygų mugiai buvau, aš turiu tokią leidyklą. 16 metais įsteigęs valstybingumo studijų centras. Ir taip savo paprastai apibrėžiu, kad bandau leis knygas, kurių manau, kad niekas kitas neleis. Apie visokius cancel culture ir va tokias jautres temas. Tai šiemet pristačiau 3 knygas. Vieną apie cancel culture. Kita apie karą Ukrainoje, to tie gal ir būtų išleidę kas nors kitas. Taip, taip. Ir dar viena apie tai, kaip ideologijos paveikia mokslą. Nu ir apie korektiškumo dalykus. Kai tau pradėjai tą sakyti, aš pagalvojau, sakysi, man įdomu leis knygas, kurių niekas neskaito. Ir aš prisimėjau tokį Hauso kūrėją Kevin Jost, kuris sakė, kad man visą laiką atrodė, kad mano muzika patinka tik man ir mano katinai. Bet pasirodė, jis tapo žymiai populiaresnis, ne tik jam ir jo katinai. Cancel culture. Labai daug kas spekuliuoja tuo. Jeigu mes matom asmenį, kuris yra nuteistas už tikrai negerą dalyką, nu, už vagystę, sukčiavimą, ir mes nesikviečiam į savo namus jo, nes mes jau nenorim matyti. Čia cancel culture? Ne. Ne, ir čia yra turbūt pats taikliausias klausimas šitoje temoje, nes čia yra sunkiausia atskirti objektyviai. Ja. Yra normalu ir visais laikais buvo įprasta, kad žmonės, nu čia netinka žodis cancelina, bet atsitraukia nuo jų visuomenę, pasmerkia juos visuomenę už kažkokią neetiką. Mhm. Už nepadorų elgesį, už kažkokių įprastų visuomeniai normų pažeidimus. Cancel culture yra apie politinės pažiūras. Kai žmonės ir ne konkretus žmogus, kaip tik toje diskusijoje vienoje knygų mūdėje buvo pavyzdys Sokrato, sako, dar Sokratą nukencelino. Ten buvo apie konkretų žmogų. Ir visais laikais būdavo konkretus žmogus. O dabar yra bandoma padaryti tokį iš žmogaus, kuris yra nubaudžiamas už neteisingas pažiūras. Nu, galėsim leisti į pavyzdžius, nežinau. Stengiamasi padaryti pavyzdį, kad va, žiūrėkit, yra pažiūros, kurių negali parodyti. Aš sutinku ir pilnai sutinku, ką tu sakai. Ir čia geras būtų pavyzdys Rowell, kokia jos pavardė Harry Potterio autorė, škotė? Taip, Rowling. Rowling. Mhm. Rowling. Jo, tai jinai kancelinama, yra tokia tvarka, kaip tu dabar sakai. Taip. Bet ačiū Dievui, yra populiari, ją jau nusispjau, turbūt yra turtinga. Ji tiesiai pasakė, sakė, aš galiu. Čia, jeigu išplės truputį kontekstą, ja. Jinai satėsi esanti feministės, esanti už vienalyčių santuko, ten turbūt pripažinimą, taip toliau. Bet jinai pasakė, kad nusori, bet biologiškai vyras, moteris yra moteris ir negali biologinis vyras sakyti, kad yra moteris ir atvirkščiai. Ir kad šitas jos teiginys yra feminizmas. Tai vat apie tai kilo didelis triukšmas, ten prasidėjo, kad ją pašalinti iš knygynų, jos knygas, taip toliau. Bet jinai, kai tas visas užvirė, sakė, tai aš tą galėjau pasakyti, ką galvoju tik todėl, kad aš tokia turtinga ir man nebesvarbu. Aš laisva. Tai va, tai maža dalis žmonių yra virš to cancel, bet šiaip dažniausiai ne. Aš sutinku su tavim, kad jos pavyzdys yra geras pavyzdys, koks blogas dalykas yra cancel culture. Bet tu turbūt sutiksi su manim, kad daugybė žmonių visur, kur nereikėtų išvelgti tai, tą išvelgia ir pilna gerklė reikia, kad čia cancel culture. Kai tu dėl paprasčiausios kritikos arba kai visuomenė realiai cancelina žmogų, kuris tikrai peržengia visas etikos ribas, pavyzdžiui, garbina Kremliaus politiką. Dviejopas atsakymas. No. Viena vertus, man atrodo, kad yra per mažai iš visų suvokimo. Gatvėj paklausus 90 žmonių nežinotų tokį žodį, ar čia kokį vertimą, kuris dar joks neįsitvirtino, ar apskritai apie ką mes čia kalbam, ir niekam tas labai nėra skausminga dar. Turbūt mažai dalis žmonių, kuriems yra iš viso svarbu galėti išsakyti savo nuomonę viešai. Daug žmonių yra įpratę nesivelti jokius nuomonį išsakymus ir jiems suteik. Tai šita prasme, man atrodo, kad tai dar yra per maža tema. Aš nesutikčiau, nes Facebookas rodo, kad žmonės labai daug reiškis savo nuomonę. Dažnai neatsargiai, aš kalbu apie prokremlinius debilus, bet tesk. Bet va, pereikim prie prokremlinių debilų.
Tai čia irgi buvau susimastęs, nes čia persidengia tarsi tos temos, ne? Aš visiškai sutinku, kad reikia, kaip, reikia atitinkamai pasmerkti, o kartais net nubausti žmonės, kurie šneka absoliučiai netiesą apie karą. Bet man atrodo, čia yra esminis skirtumas. Prokremliniai apie karą kalba fakto klaidas, melą. Meluoja, taip. Jo, ir čia yra nepažiūrų dalykas. Ar tu sakysi, kad, sakykim, Bučoj nebuvo žudimų? Arba, kad, sakykim, tie žudimai yra gerai, kas turbūt būtų du esminiai tie kremlinės stovyklos teiginiai, Bučiai mums kaip pavyzdį, apie bet ką karę, sakykim, kalbėti. Labai geras pavyzdys yra holokausto neigimas, kuris mūsų įstatymų yra draudžiamas. Arba sausio 13-osios įvykių neigimas. Taip. Tai čia yra tas pats. Arba tu vienu atveju neigi, tiesiog neigi, meluoji kažką apie iš tikrųjų įvykusių faktą, kuris yra įrodytas. Taip. Ir niekada joks žodžio laisvės principai, konstituciniai ar konkretus teisės aktai negynė teisės meluoti apie faktus. Priešingai, įtvirtina teisę gintis, jeigu apie tave kažką meluoja faktų lygmeniu. Tai jeigu tu meluoji apie karą faktų lygmeniu, tai joks cancel culture ir tavęs nu, nei puola, nei saugo žodžio laisvę. Tu ją nepapuoli. Kitas dalykas, jeigu tu sakai, kad taip vyksta žudynės, bet čia yra gerai, jie kažkaip nusipelnė, tai tada tu pats vykdai nusikaltimą, tu teisini nusikaltimus, kas ir gerai. Suprantame, akivaizdus dalykai. Ir aš manau, kad šitie dalykai, ką Kremliaus šalininkai kalba apie karą Ukrainoje, tai ar vienu ar kitu atveju jie niekaip į žodžio laisvės apsaugos ribas nepatenka. Ką aš noriu pasakyti, kad kai kurie žmonės iš vienos stovyklos rėkia dangus griūva ir cancel culture tam visiškai nesant jokio pagrindo. Kitas dalykas, faktas, kad kai kurie žmonės iš tikrųjų nori cancelinti žmonės, kurie to nenusipelno už pažiūras, ne už melą ir dezinformaciją. Tai mes tam sutariam turbūt. Taip. Tai o kaip tu išlaviruoji tarp tų ir tų, nes tavo aplinkoje, man atrodo, daugiau tokių, kurie reikia dangus griuva, kai jis realiai negriuva. Ne, aš nemanau. Aš pamatau kartais tokiu atveju. Dažniausiai tai nebūna man artimi žmonės, aš tiesiog pamatau Facebook'o burbulę ar kažkur, nu ir nieko su tuo nedarau. Nes, nu nežinau, aš pavyzdžiui dažnai susilaukiu kritikos, kad kodėl tu ten nepasmerti arba neužbalini kokio nors savo komentatoriaus Facebook'e, kuris neadekvačiai kažką komentuoja. Ir aš net nemeluoju, aš nespėjau jų sekti ir ten skaityti. Aš tikiu, aš jau kas, aš tą labai gerai žinau. Ir tai lieka be jokio atgarsio iš mano pusės ir gal aš ten higienos virtualios nepalaikau kaip derėtų, aš tiesiog nespėjau. Tai, nu, gal truputį dėl to blogai jaučiuosi, bet ne per daug, nes nemanau, kad realu yra šitą kartelį išlaikyti. Tavo vadeiva Radžvilas, jisai jau nevaikšto pas Tomkų į šunaujos voljerą, ten už kapeikas parašinėti savo pavirkšlenimą. Atsiprašau už atvirumą. Jeigu apie Respubliką, tai ne, man atrodo, kad o jis, ne vienus metus. Jis turi kokią nors kognityvčiką dėl to, kad jis ten buvo dažnas svečias pas tą išgamą? Nežinau, aš pats buvau dažnas svečias. Pas Tomku. Taip, ten yra, kaip, su pačiu Tomku aš gyvenime gal porą kartų esu tik tai kalbėjęs, bet ten buvo labai normalių žurnalistų ir tiesą sakant vis dar yra ir aš suprantu, kaip tau tai skamba. Yra, pavyzdžiui, tokia Danutė Šepetytė, kuri yra nuostabi, kultūringa ir jos turinys yra, ką jinai rašo, yra nuostabu. Arba anksčiau būdavo Rimvydas Stankevičius šiemet laimėjęs tą kultūros nacionalinę premiją ir jo turinys irgi buvo nuostabus. Taip, bet ką veikia šunaujos valjerė, tu man pasakai. Nu, tai klausimas Rimvydas išėjo, dėl tų pačių priežasčių turbūt, kodėl šiandien tokių žodžius vartoji. Nu, Danutė neišėjo. Bet, ta prasme, kai toks žurnalistas paskambina, aš atsakau jam į klausimus. Taip. O kad prakalbam apie šunaujos valjerą, kai buvo vėksima iš tos stovyklos, kad juos čia cancel culture'ina, cancelina, ir visa tai buvo dėl to, kad prekybcentriai, privatus komerciniai kūnai, išėmė iš prekybos tas jų, švelniai ten, netiškas rašlevas apie dalykus. Tai čia cancelinimas buvo, ne? Buvo. Buvo, tik klausimas kiek pagristas, bet buvo. Čia vat kaip tik vėl viena esminių savybių. Cancelinimas vyksta ne įstatymais. Dažniausiai ne valstybė, nu cancelinimu. Be abejo, be abejo. Visuomenė, verslai. Ir kartais tai būna, mano galva, teisinga. Pavyzdžiui, Rūta Vanagaitė, kas su jo buvo padaryta, ar ne, kai pašalino jos knygas, tai buvo cancelinimas. Taip. Bet, tai čia geras cancelinimas, bet vėl, sutinku dėl to. Manau, kad jinai neidė nusikaltimus arba priskyrė nusikaltimus genocidinius, faktiškai nusikaltimus tiems, kas to nedarė ir kad šitie jos veiksmai išprovokavo tą pagristai. Būna tų pagristų atveju ir klausimas, tai, ką Respublika darė pirmom karo dienom, kiek aš suprantu, jinai tada retransliavo faktiškai Kremliaus naratyvą apie ten pralaimėjimus su Ukrainos ir taip toliau, tai buvo verta cancelinimo. Ok. Aš tau išdėstysiu savo paties išrašto teoriją apie marginalus. Ir pažiūrėsim, ką tu man atsakysi į tai. Gerai. Įsivaizduokim,
problema yra 10 iš 10. Tai yra sunkiausia problemos forma ir tai yra katastrofa. Žemės drebėjimas, karas, force majeuras. Visi supranta, kad tai yra didžiulė problema ir kad tai yra 10 iš 10. Visi sako, kad tai yra problema. Tada yra problema 7 iš 10. Ir tai visi supranta, kad irgi yra problema jį taisytina, tvarkytina ir vienareikšmiškai. Tada yra problema 5 iš 10. Nu, tai kai kurie sako, čia problema, kai kurie sako, nu, čia toks gyvenimas. Tada yra problema 3 iš 10 ir tai jau yra normalus būvis mūsų daugumo žmonių. Ar šeimoje, ar darbe, 3 iš 10 nėra daug, mes gana laimingi. Kasdien turim tų 3 iš 10. Taip, taip. Ir yra problema 0,01 iš 10 ir tada praktiškai visi žmonės sako, kad čia jokių problemų aš nematau. Bet marginalas tą 0,01 išpūs iki 9 arba netgi 10 ir sakys, dangus griūva. Ir man kartais atrodo, kad nacionalinis susivienimas yra tokio tipo marginalas. Aš nenoriu įžeisti tokių žodžių marginalas. Bet aš gal dar noriu pasakyti, kad tokiu būdu psichinis santykis tokių žmonių su tuo, ką jie mato ir ką jie teigia, yra sąžiningas. Nes jiems nuožiūdžiai atrodo, kad problema yra didesnė, negu į realiai yra. Ir šiuo atveju tai būtų, pavyzdžiui, LGBT klausimas. Ar ten yra iš tikrųjų ten 7, 6 ir 8 iš 10, kai ten, aš tai nematau jokios problemos, jeigu žmonės yra gėjai ir jie apie tai kalba. Galiu plačiau? Žinoma. Man atrodo, kad dažniausiai tą marginalumą visgi apsprendžia raiškos formos. Mhm. Aš va debatuose sėdžiu ir žiūriu į gražulį. Mhm. Negaliu susilaikyti. Sėdžiu ir žiūriu. Ir jis ten rėkia vis. Kiekvieną klausimą nuveda rėkdamas prie to, kad homoseksualizmas čia pasaulį keičia. Ir aš manau, kad ta forma daug labiau pastato į kažkotę tai vietą ir dėžutę, lentyną žmogų visuomenės atise, negu tai, ką jisai sako. Mhm. Aš suprantu, kad bendra pozicija, pavyzdžiui, dėl įstatymų, kokių nors, ne? Ar reikia partnerystės, ar reikia santokos, dar kažko tai. Mhm. Mano yra arčiau gražulio, negu kad, nežinau, turbūt Benkunsko. Nu, arba mano, taip. Jo, arba tavo. Bet ar mes marginalus ar ne, apsprendžia ne poziciją, o tai kaip ją reiškia. O toliau apie išputimą... Šitą vietą nesutikčiau, bet tas. O apie išputimą, man atrodo, kad kai kuriuos klausimus, aišku, išpučia skirtingos jėgos, turbūt skirtingos politinės jėgos, skirtingus klausimus išpučia. Mhm. Nu, čia kaip advokatas teismais prigražina savo klientų ir priblogina priešininkų. Nu, čia ir normalu. Faktas, kad dešiniosios, kaip mes, išpučia daugiau tuos kultūrinius, vertybinius klausimus. Mhm. Nu, vėl. Iš kritiško taško žiūrint išpučiam, o iš taško, kur aš, pavyzdžiui, tikiu tuo, tai aš manau, kad mes neišpučiam, bet mes tiesiog teikiam tam daug desnį reikšmę. Aš dėl to ir sakau, kad jūs sąžiningi tuo požiūriu esat, jūs. Bet tu supras, ką aš turiu meni, kad problema objektyviai, nu kiek tai gali būti objektyviai, yra ten 1 iš 10. Bet jums atrodo, kad tai yra 6 iš 10. Reikia skalambyti pavojus varpais. Aš tave pertraukiu tęsti. Ir va taip, kaip atsiranda tie 6 iš 10. Tas vertinimas atsiranda dėl to, kad žiūri ne į tai, kiek kokių pasekmių turės, tarkim, šeimos sampratos klausimas konkrečiai ten, nežinau, Aldžio ir Miglės, ar ten Jonuko ir Petrytės Gritutės. Šeimai, o sampratai, visuomenės mąstymai, kokios normos nusės. Ir pavyzdžiui, man, aš tikrai jaučiu, kad tai struktūruoja labai mano mąstymą, man yra žiauriai svarbu, kokios normos nusės visuomenį. Ir jeigu aš matau, kad koks nors reiškinys, pavyzdžiui, seksualinė revoliucija nuo 70-mečio, labai ženkliai keičia visuomeniai normas, tai man tai atrodo svarbu. Ir aš suprantu, kad kasdienybėje žmonėms, tai nei aš ten mačiau tų dėjų, nei man rūpi, kaip jis gyvena. Tai esi whistlebloweris gerąją prasme, taip sakykime, taip? Aš manau, taip, taip, manau. Ir visą tą, žinai, matau kaip visumą. Jeigu nebūtų visų kitų šeimos sampratos kaitos aspektų, tai būtų mažiau svarbus dalykas. Kai matai visą visumą, kaip iš vis stabilumas šeimų, šeima dabar jau tampa atvirų santykių dalykas labai dažnėja ir tiek portaluose, tiek kasdienybėje, nežinau. Tarp viso to aš matau ir LGBT klausimą. Tai yra dar vienas, nežinau, stulpelis tokioje eilėje žingsnių, kaip keičiasi šeimos samprata. O kad šeimos samprata keičiasi, tai yra blogai. Blogai per demografiją, kurią aš pats rinkčiausi turbūt kaip pavyzdį, kur mes irgi nesutartume dėl to, kiek jai reikia skaičiuko reikšmės duoti. Nes šiandien Lietuvos gyvenime atrodo, kad na, demografija, nu, vat nyksta, čia kaip tik žiema buvo gruodžio sausio sandoroj, Seime ten kažkotė komisija priėmė sprendimus, pasiūlė projektą, kad demografija problema, ką daryti ir sprendimai visi per imigraciją. Nu, bet realiai nuolat skalambėja, kad ten mes nykstam, išnyksim turbūt. Matas Maldeidės atrodo pasakė, kad nu, liksim 2 milijonai ir nieko tokio. Jeigu tie 2 milijonai būtų sveikos
proporcijos pagal amžiaus grupės, tai gal ir nieko to, čia galima gyventi, bet ten bus atvirkščia piramidė, jeigu mes vieną dieną būsim 2 milijonai, tai bus 2 milijonai labai senos visuomenės, kuri neturės perspektyvos. Tai kasdienybėje visiškai nesijaučia šitos problemos. Gali sėkmingai nugyventi, ypač jeigu nesidomi politiką, iš viso apie tai negalvot. Bet jeigu galvoja, kokiu ten, kai strategijas rašo, kokiu 30 metų perspektyvai, tai aš manau ir viešai sakiau, kad čia turbūt didžiausia Lietuvos problema. Vat greta Rusijos kaip karinės grėsmės, demografija yra antra didžiausia grėsmė, ne karinė. Ir čia tu teisus mano požiūrį. Ir vat šitos problemos kontekste aš matau ir tuos LGBT klausimus ir visus kitus nu, šeimos moralės klausimus. Lietuvai, kad jį išliktų, labai reikia konservatyvesnio požiūrį į tai, kas yra šeima, į tai, kiek svarbus ar nesvarbus gyvenime yra vaikai ir karjera ir taip toliau. Ir šitas sunku yra konkretybėmis kažkokiamis kasdien matomam ir apčiopiam paaiškinti to svarbu. Nes kai mastai iš principo, man tada tas atrodo 10 svarbos. O gerai, aš suprantu tave čia šito vietoje ir sutinku, bet mažas klausimas tada. Tu manai, kad jeigu bus keliamas vertybinis klausimas ir bus kovojamas su tos pačios lyties net nesantokom, partnerystėm, partnerystės įteisinimo. Tai kažkokiu būdu žmonės labiau bursis į šeimas ir gimdys vaikus. Tu rimtai taip manai? Ne, vienas neveikia kito tiesiogiai. Mhm. Tai yra tiesiog, nu, bet kokios srities politika turėtų būti nuosekli. Negali. Kitam paties epizode laidoje mačiau ir man labai patiko tas pavyzdys apie grafičius ir sienas. Mhm. Negali turėti ja. Sienų, kuriuose leidžiama piešti ir tuo pačiu metu griežtai persitėti piešimą ten, kur neleidžiama. Ja. Tu kuri norma, kad piešti yra blogai? Ant svetimos nusavybės be leidimo. Nu taip, bet suprantam, apie ką kalbam. Taip. Tai čia irgi, jeigu tu kuri normą, sakykim, kad valstybė skatina daugiausia per finansinės paskatas, turėti vaikų, turėti stabilius santykius, ilgalaikės netvirų santykių šeimas, tai tu tuo pačiu metu nekuri kitokių tam prieštaraujančių šeimos formų ir sakai, o žiūrėkit, čia irgi gerai, čia irgi tinka. Bet, na, valstybė gerbė homoseksualų pilietį, suteikė jam absoliučiai visas, aš bent taip įsivaizduočiau teisingą politiką, suteikė jam kaip asmeniui, kaip piliečiui visas absoliučiai tas pačias teises, kaip ir heteroseksualiems žmonėm, nesuteikė šeimos statuso, nes sako, žiūrėkit, šeima yra ta vieta, kurioje gimsta vaikai. Ji tam skirta pagal apibrėžimą. Man atrodo, mes turim patiksinti sąvokas, aš šitoje vietoje vartočiau santuką. Ir aš sakyčiau, tai vieta, kur susitokia vyras ir moteris. Tai santuoka yra sakramentas įtvirtinti šeimai. Santuoka yra civilinis taip pat institutas. Taip pat. Na, taip. Tai aš ir sakau, šeima, matai, yra klaidinantis. Šeima yra močiutė su anūku dviese, vargšai. Yra dvi šeimos sampratos tai, kasdienybėj. Tai mes vartokim santuoką, kad nebūtų nesupratimų. Ne, čia neišsprendžia. Okay. Nes kas yra? Kasdienybėj mes šeimą suprantam kaip visus šeiminius ryšius. Ir tas dažnai yra įveliama į tą šeimos sampratos diskusiją. Ten, tarkim, teta su sunienu šeima, močiutė su anūtė šeima. Ir taip toliau. Teisiškai, kai kalbam apie šeimą, tai faktiškai visada kalbam apie tėvus ir vaikus. Man atrodo, teisiniai kalboje tai ir yra vadinama santuoka. Ne, yra civiliniam kodekse yra šeimos santykių knyga, ne santuokos santykių, šeimos santykių. Okay. Ir yra net formuluotė, kurios dabar tiksliai nepacituosiu, bet būtent, kad ten šeima tyla iš ten, ar sudaroma santuokos būdu ir dar tyla. Tebūnė šeima, čia smulkmena terminijos, tarkim, tęsk toliau. Tai va, tai šeima, jeigu egzistuoja kažkokia šeimos politika valstybėje, aš manau, ta politika turėtų skatinti stabilumą, uždarumą, ta prasme, kad neatviri santykiai. Ir kad tu neatviri santykiai? Kai leidžiama įti į kairę, taip. Svingeriame, okei. Okay. Adulterį. Kai pasižiūri žiniaslą, nebėra adulterį. Ta savoka net nebėra turbūt naudojama, nes jinai turi tokio neigiamos konotacijos, ne? Turi smirtimo. Dabar pereinama prie to, kad čia nebėra smirtimo, kad čia yra laisvas pasirinkimas. Tai o kaip aš, utriruosiu aišku, bet tu žinai manęs čia jokiais daugiau. Taip. Tu siūlai juos Irano būdu apmėtyti, tiksliau jas, nes ten, kur seksizmas, tai jas reikia apmėtyti, o jų ne. Ir juos reikia. Ir juos reikia. Ir juos reikia. Ne, aš nieko nesiūlau apmėtyti. Siūlau tiesiog nekeisti, kaip čia. Normos, neteisti normos. Daugybė normų egzistuoja be bausmės. Ar ne? Ta prasme, prieš 20 metų... Tu turime nekeisti normos, kitaip sakant, neįvesti santokos šeimos tos pačios lyties, aš vis tiek sakau santokos, tos pačios lyties santokos instituto neįvesti. Ir aš čia su tavimi esu kartu. Aš manau, kad tai perteklinis dalykas ir nereikalingas, nes tą viską, ko reikia, aprūpina partnerystės institutas, už kurį aš visom kaip remuš. Tu turbūt ne. Taip, bet šitą mes irgi esam kalbėję. Partnerystės dėl europinės teisės konteksto, iš kurio mes niekaip negalim ir nenorim išeiti,
partnerystės savoka savaime reiškia šeimos santykius. Taip yra ir Europos Sąjungos teisingumo teisme, ir Europos žmogaus teisų teisme. Ir šitam sukabinimui, kuris netyčia atsirado, jis buvo, nu, kaip siekta jo ilgą laiką teismuose tuose europiniuose, šitam sukabinimui apeiti buvo sugalvota Lietuvo ir ne vienos Europos Sąjungos šalies konservatoriai visuomeniniai, ne politiniai. Žavėjosi ir stebėjosi, kaip čia sugalvota, buvo sugalvota praėjusią Seimo kadenciją tas bendro gyvenimo institutas, kuris yra skirtas, kad užtikrintim viską, ten tos paveldėjimus, testamentus, informaciją, ligoniniai ir taip toliau. Rastevičius gerai pastebėjo, yra dalykų, kurių neįmanoma užtikrinti. Pavyzdžiui, teisė neliudyti prieš šeimos narį, ar ne? Taip. Nu, tu negali, neįvesdama šeimos kriterijaus suteikta teisė, nes bet kurie hebrantai... Aš tiesiog negaliu sutikti su šeimos terminu. Nu, man jis klaidinantis, net jeigu Lietuvos teisė kažkokią formą jį pripažįsta, Lietuvos teisė yra tiek debiliška, kad iki šiol nepripažįsta entertainmento, pramogos, kaip po tokios. Tai aš norėčiau vis dėlto kalbėti šitoj tekme, šitam rakte. Santoka vyras ir moteris. Mano požiūriu, santoka tarp tos pačios lyties yra perteklinė ir nereikalinga, bet aš apie tai kalbu. Bet jeigu tu turi omeny, kad kažkokiam šiuo atveju šeimos teisės kodekse yra toksai? Šeimos santykių knyga civiliniam kodekse. Civiliniam kodekse yra kažkoks apendiksas. Skyrius. Tai reikia tvarkyti terminiją, nes įklaidina. Aš nemanau, kad įklaidina. Na gerai, grįžkim, kur mes pabėgom mano padavimo. Tai tu, kiek aš supratau, sakai, kad jeigu atsiranda partnerystė, tai ji de facto, o vėliau ir juridiškai, bus traktuojama teismų kaip santuoka? Taip. Tikrai taip. Yra net paskaičiuotas vidurkis, kad 7 metai yra tas intervalas, per kurį dažniausiai teismų keliu yra nuo partnerystės teisinimo pereinama prie santuokos pripažinimo. Kur čia ir kodėl 7 metai? Čia Europos Sąjungos šalyse. Mhm. Taip, skirtingos šalis skirtingai ėjo, aš negaliu užtikrinti. Gerai, o pažiūrėkim tada, mes su Liudviku Andriuliu diskutavom apie tai ir jis bandė mane įtikinti ir kažkuria dalim pavyko jam, kad jeigu jiems yra taip gerai ir jeigu tai nekelia kažkokių, tu sakysi, dorovės turbūt negerų dalykų, tai tebūnė jie laimingi būdami santokoje. Tai aš... asmeniškai vardant to, kad būtų ramiau ir geriau ir būtų gerai, mažesnis blogis, sakyčiau ir jam sakiau ir dabar sakau, tegul būna ta santuoka tarp vienos lyties asmenų. Kame čia problema? Ir va čia va, išsiskiria valstybės tikslas liberaliam požiūrį ir klasikiniam, sakyčiau, požiūrį. Mhm. Liberaliam požiūrį valstybės tikslas yra tiesiog užtikrinti kuo didesnę laisvę žmonėms siekti savo taip, kaip jie supranta, kas jiems yra gerai. Ja. Klasikiniam požiūrį valstybė vis dėlto turi teisę spręsti, o valstybė tai ne valdžia, o visuomenė kaip visuma. Turi teisę vis dėlto turėti kažkokias moralės normas, kurias laiko priimtinom ir kurias laiko nepriimtinom. Mhm. Ir liberalus požiūris į tai atsako, kad nu tai ribą nubrėžtim ten, kur kažkam yra tiesiog įkenkiama. Mhm. Nu, tarkim, mano gerovės samprata, kaip aš noriu būti laimingas, kažkam tiesiog įkenkia, tai tada jau net liberali visuomenė pripažins, kad taip negali. Mano teisė baigis tanko pasėdė tavo. Taip. Šitas pošėlis yra mano laisvė, tiksliau, ne teisė. Didžiai problemiškas, nes atsiranda begalybė pilkų zonų. Pilkų zonų, gerbiamas daktarė, yra visur mūsų gyvenime. Mes esam pasmerkti dylintis su pilkom zonom iki šito, Judgment Day, kuris yra jau ne už kalnų. Jau ne už kalnų. Ne, tai... jų nereikia siekti patiems. Nereikia patiems ieškoti ir kurti pilkų zonų. Bet kuriuo atveju, mano požiūriu, mano partijos požiūriu ir to, ką aš laikau klasikiniu politinės teorijos požiūriu, valstybė turi teisę ir pareigą ugdyti dorybės savo piliečiams. Ir tai skamba labai čia kažkaip senoviškai gal ir protingai. Ne, aš sutinku su tuo. Bet kasdienybėj, man atrodo, mes tą labai gerai suprantam. Tiek su švietimo sistema, tiek su tam patriotizmu, tiek su kokiu nors raštingumu ir taip toliau. Tai šitas irgi. Iš esmės, man taip atrodo, ir esu ne studentams taip aišinęs ir labai tikiu šito teiginiu, išskyrus seksualinius klausimus, nėra didelio kažkokio išsiskyrimo nuo tradicinio požiūrio apie tai, kad reikia auklės žmonės dorybingai gyventi. Ir dabartinio. Vienintelis, vat, seksualinės revoliucijos sukeltas pastarųjų dešimtmečių išsiskyrimas, kur nutolo liberalus požiūris nuo klasikinio yra seksualiniai klausimai. Va čia vat, viena vieta, kurioje sakoma, nu čia žmonės gali gyventi visiškai kaip nori, net jeigu visuomenė, kaip
savo suvokimu moralės mano kitaip. Man kyla rimti įtarimai, kad tu visai nenorėtum atsidurti situacijoje, kai tu ant vinilo plokštelės viršelio su Fender Stratocasteriu ir su triusikais aplinkui tave guli ant sofos daug merginų be triusikų. Nenorėčiau. Rimtai. Nenorėčiau. Man atrodo, tu gudrauji. Kaip aš privedžiau prie šitą supratimą tave? Tai būtų tokia, jeigu pamatytum siskas rodančias merginas, eitum toliau nuo jų. Eičiau toliau nuo jų. Tiesą sakant, va, iš pokšto padarant ne pokštą. Tai yra vėl normalios, mano galva, klasikinės etikos vienas iš tokių postulatų pagrindinių. Jeigu tu matai kažkotę pagundą, eik toli nuo jos. Negali sėdėti, žiūrėti pagundą ir taip kažkaip patobulėti. Bet, tu turi nuo jos bėgti. Klausyk, aš prisiminiau, vakar čia buvo skandalas, kažkoks aukštas Rusijos kariuomenės pareigūnas, labai aukštas, generolas leitenantas, man atrodo. Nulykino kažkas video, kuris siunčia savo kažkam draugui, video, kuris striptizą šoka. Ir ten su viskuo, žinai. Mhm. Ir jis toks gražus, jis toks, nu, greičiausiai gėjus. Nematai? Nemačiau, bet nesistebiu. Ta prasme, čia yra baisus mitas apie konservatyvę Rusijos tai. Visuomenę. Rusijos jie visuomenė labai hipokritiški, dėjų, kaip, bet jie yra absoliučiai nekonservatyvus. Lygiai tas pats, kaip ir yra arabų kraštuose, musulmonų kraštuose, sakyčiau. Jie labai publikoje labai yra konservatyvus, o iš tikrųjų ten netgi statistiškai procentai ten tų dalykų yra labai aukšti ir tada jie bėga į vakarus. Gerai, tai dabar tu man paaiškink vieną dalyką. Tu, kiek aš supratau, jeigu taptum meru, tu neleistum LGBT bendruomeniai manifestuoti Vilniaus gatvėse ir tu tą pateiki kaip nesuderinama su visuomenės dora ar something. Taip. Nu ir paaiškink. Pagal formuluotę konstitucijoje, kur parašyta, kad egzistuoja teisė į susirinkimus ir visos tos manifestacijos yra susirinkimai teisiškai, jeigu tai netelia grėsmės ten saugumui, sveikatai ir dorovė, visuomenės dorovė. Taip. Ir kas šiais laikais demokratija yra visuomenės dorovė? Nu, joks ekspertas negali pasakyti. Iš vis ne visi pripažįsta, kad toks dalykas egzistuoja. Teisėjai nemanau, kad gali pasakyti. Ne, yra teisinės normos, yra indecent exposure, kai tu rodai siskas, čia yra jau peržengta, taip. Taip, dėl šito sutarimas yra. Tai kas prieštarauja dorovė ar ne, iš esmės, aš manau, gali pasakyti tik pati visuomenė demokratiniais laikais. A. Tai vat visuomenės reikia paklausti. A. Ar šitas mano požiūris yra teisingas, ar iš vis galima visuomenės klausti? Tada imkim iš šaknų, nuo pradžių, kad nepraleistume kažko. LGBT bendruomenės asmenys manifestuoja dėl to, kad jie nori, kad jų teisės būtų apgintos, ar dėl ko nors kitko. Jie nerodo sysku, jie nedaro tų karnavalų, tų, reiškias, Sodom Gomorinių, kur mes matom Vokietijoje. Jie eina gražiai, tvarkingai, žmonės eina už savo įsitikinimus. Kur čia yra pažeidžiama dorovė? Tai, kas yra reikalavimas. Pats reikalavimas yra dorovės klausimas. Nesupratau, pažiūrėjau. Pats reikalavimas ko? Kad juos gerbtų? Nėra reikalavimo, kad juos gerbtų, yra reikalavimo nuo jo šeimos sampratos. Ne. Jeigu žmonės eina su reikalavimu, kad juos gerbtų, ir tai yra LGBT bendruomenė, kas tada? Nebūtų diskusijos. Aš nematyčiau problemos. Bet jeigu jie eina ir jie prašo arba reikalauja, kad būtų įvestas vienalytės santokos institutas, tai tada, ką mes tada jiems neleidžiam tai daryti? Šitas institutas yra moralės, dorovės klausimas. Taip, tavo požiūrį. Mano požiūrį. Mano požiūriu ir norėčiau pasitikrinti, manau, kad ir visuomenės požiūrį. Vytautai, cut the crap. Tu puikiai žinai, kad jeigu šita visuomenė gautų teisę referendume pasisakyti už ar prieš mirties bausmę, būtų absoliučiai dauguma žmonių, kurie sakytų mirties bausmę taip. Kitaip sakant, aš nesakau, kad nereikia, kad referendumai yra blogai, bet kitas iki intelektualai tokia kaip tu turi parodyti lyderystę ir turi aveles truputį pavedžiuoti. Ir tai, ką tu sakai dabar, kad visuomenė turi nuspręsti, puikiai žinai, kad visuomenės didesnė dalis yra sovietizuoti runkeliai su kroksais. Nu, gana didelė dalis, kuri ir nulemtų, jį būtų tą kritinę masę, kuris sakytų, apidarasams čia nėr čia ko vaikščiot. Tu tą puikiai žinai, tu protingas, intelektualus žmogus ir garbingas. Ir tu čia varai šlykštų gražulišką populizmą. Labai geras pavyzdys su mirties bausme. Taip. Klausi visuomenės ir mano čia mero kampanijos vienas tuo apie tai, kad daugiau klausti visuomenės ir tada dažnas klausimas, o tai palatai, bet ko, tai tada kam taryba, visko tegu klausia visuomenės. Ne, visuomenės klausia tiek
proto, tiek, nežinau, vyraujančios etikos, tiek ir teisės reikalavimų. Mes egzistuojam tam tikruose teisiniuose rėmuose. Tu neklausi visuomenės niekada apie tai, ar įtvirtinti, gražinti mirties bausmę. Vienintelis sąžiningas to klausimas būtų formuluoti, ar norit išstoti iš Europos Sąjungos. Tik taip gali klausti. Bet šiaip jau iš vis negali klausti. Esmė kokia? Tu formuluoji klausimus kartu iš savo užsiteldamas kriterijus, na kiek jie yra protingi. Mes nesutariam su tavim apie tai, kiek yra protinga iš viso klausti apie tai, ar atitinka ar netitinka dorovės normas gėjų Pride paradai. Nesutariam. Aš manau, kad tai atitinka protingumo kriterijus ir tai yra normalus klausimas, tu manai, kad nenormalus. Ne, bet faktas, kad egzistuoja kiekvieną kartą formuluojant kokį nors klausimą visuomeniai protingumo kriterijus. Mhm. Ir mirties bausmės pavyzdys gan gerai padeda, nes turbūt dabar visi, kas žiūri šitą laidą, šitą vietą galvoja, nu jo, dėl mirties bausmės kaip ir aišku. Nėra visi klausimai lygiaverčiai. Kažkada esam kalbėję, kad pavyzdžiui, paklausti visuomenės apie atominę elektrinę buvo tiesiog visiškai neprotinga, nes tai ekspertinis klausimas. Taip, visiškai teisingai. Klausimai, kurie yra pasaulėžiniai, klausimai, moralės, vertybių klausimai, daug labiau tinkami klausti žmonių. Bet aš noriu pabrėžti, ir tiesą sakant, jokioj, nors ne vienoj laidoj manęs klausė apie šitą temą ir apie paradus, ir kodėl aš sakau, kad aš jų neleisčiau, niekur iki tos vietos nenuėjom, aiškindamės šitą klausimą, jokių būdų nesakau, kad žmonės gali spręsti, kas gali protestuoti, paraduoti ar dar kažką daryti pagal principą patinka, nepatinka. Ne kiekvienas klausimas yra dorovės klausimas. Žalieji kokie nors klausimai, taršos klausimai, ekonominiai, mokesčių klausimai, dabar galėtume sakyti gal karo klausimai, nors čia gali būti vairių, galbūt temų, kur aš nepagalvojau, nėra dorovės klausimai. Jie nėra nei etikos vadovėlyje, nei apskritai kasdienybėje suvokiami kaip dorovės klausimai. Dauguma klausimų nėra dorovės klausimai. Ir jie niekaip nepatektų po tą išlygą, kad visuomenė gali sakyti palaukit, kai šitas veiksmas prieštarauja mūsų dorovį, arba šitie reikalavimai prieštarauja mūsų dorovį. Mhm. Pride paradai yra dorovės klausimas, mano supratimu. Aš manau, kaip, yra Pride paradai ir yra Pride paradai. Gerai, kaip paradai, kurie skelbia, iš esmės pas pavadinimas sako, ir dėl to aš tą pavadinimą mėgstu pabrėžti, kad mes didžiuojamės štai šitą savo orientaciją, mes manom, kad tai yra puikus dalykas. Mhm. Mes norim, kad jis būtų. Čia jau pritempimas. Jie galbūt mano, kad tai yra puikus dalykas jiems ir visiškai puikus dalykas heteroseksualiems yra būti heteroseksualiais. Aš kitaip ir netėdžiau. Aš kitaip ir netėdžiau. Aš išgirdau pritempimą. Jie mano, kad tai yra puikus dalykas, tai yra žodžiai, kuriuos aš pasakiau. Ir tu manai, kad tai yra nedora? Tai atrodo nedorai? Prieštarauja dorovės normoms? Aš manau, kad visuomenės dorovės normoms tai prieštarauja, taip. Nes visuomenė laiko prieštaraujančių moraliai dalykų homoseksualius santykius prilyginti heteroseksualiems santykiams. Aš negaliu su to sutikti. Žinau. Bet mes truputį nukrypom. Čia truputį raudona silkė pakrypo, bet matyt netyčia. Tu nori, tiesiai išėsit, tu nori pasakyti, kad tu neleistum, kaip meras, manifestuoti asmenims, kurie save pateikia kaip homoseksualius ir kurie manifestuoja, kaip sako anglai, for the excitement of the whole thing. Kad jiems tiesiog faina ir dar to gerai, kitaip, kad jie nori, jų manifestacijos pagrindinis lozungas yra, mes norim, kad mus gerbtų ir mūsų vaikų mokykloje nevadintų pidarastis, arba mūsų nevadintų pidarastis. Negaliu tu uždraustum tokią manifestaciją? Aš teigiu, kad jų manifestacijos reikalavimas yra netoks. Netoks. Mažiausiai nuo 12 metų, atsimenu 12-tais, kai dar Pavilionė buvo svarbi politikė ir žydėjo ten prieki, jau tada buvo viskas apie šeimos sampratą. Tai nebėra apie gerbkit mūsų ir nevadinti. Žiūrėk, tai dar kartą. Atsiranda žmonių grupė, kurie yra homoseksualus arba jie net nėra homoseksualus. Ir jie nori manifestuoti Vilniaus gatve gražiai, tvarkingai, besiskų flešinimo. Ir jų plakatai, kuriuos jie nori nešti, ant jų parašyta, mes norim, kad mūsų gerbtų. Mes norim, kad iš mūsų nesityčiotų. Tu uždraustum tokį paradą, nes jis prieštarauja moralės norai? Ne. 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 Tai žiūrėk, tai jie gali padaryti tai būtent tokiu būdu. Bet nenori ir nedaro. Neatsimenu pagankamai gerai apie 9 metus, kai buvo pirmas kartas. Pas tu esi meras, tau ateina laiškas ten su antspaudu. Mes, LGBT bendruomenė, norim realizuoti savo teisę manifestaciją, ir čia yra mūsų planuojamas maršrutas, tas, formalumai, ir mūsų, dėl ko mes tai darom? Mūsų pagrindinė tema, vienintelė, tarkim, tema, mes manifestuojam už tai, kad mūsų nelaikytų antrarūšiais piliečiais. Ir ką tu tada darai? Jeigu taip formuluoja savo reikalavimus ir mes
Šiaip apskritai procesas yra koks, tu pasišnėti. Susitinti, pasišnėti, išsiaiškinti, kas ten bus, tas ar bus įskos ir taip toliau. Taip. Ir jeigu visa tai yra taip, kaip tu dabar pasakoji, tai tada tokį galima leisti. Okay. Bet tokio nėra buvę. Tai čia, kita kalba. Čia kita kalba. Kai leisi. Gerai, atsiprašau. Taip. Noriu pabrėžti, kad Lietuvoje, kaip pats pastebėjai, tie paradai yra labai konservatyvūs, salidinai. Aš manau, kad tai yra dėl suvokimo, kokia yra Lietuvos visuomenė ir kaip jinai priimtų kitokius paradus. Pavyzdžiui, Laisvės partijos programoje yra noras, pažadas, kaip traktuoti, surengti Vilniui Euro Pride. Tai va čia tas, ką pavadinai Sodoma ir Gomora. Manau, kad laiko klausimas, kada, kaip ten sako, visuomenė nepasiruošusi. Vytautai, aš su tai atsiprašau. Labai nemėgsti laiko klausimų, žinau. Bet manau, kad laiko klausimas, vien dėl to, kad nuolat visi sako, visuomenė dar nepasiruošusi, bet nesitarsi toj pasiruoši ir tada jau bus galima daryti daugiau. Laiko klausimas, kada tie paradai taps susiskomis. Ir nors įskos nėra pagrindinis argumentas, dėl kurio mes čia svarstam vienai par kitaip su jais elgtis, bet vis dėlto tai yra, na, tos pasaulėžiūros ir tos idėjos ir tos raiškos, kuri yra Vokietijai, o ne Lietuvoj. Lietuvoj jie varžosi ir patys taip jaučiasi, kad varžosi. Kad mes norim švęsti seksualumą taip, kaip San Franciske 69-ais. Ir toks yra tikrasis tikslas. Ir tuo mes didžiuojamės. Čia yra Pride. Okay. Laisvas seksualumas. Galiu dabar. Ir čia yra tai, ko mes didžiuojamės. Ir vat to, tą aš laikau visuomenės dorovės klausimą. Susilinkim tada. Po truputį badydami mes apčiuopsim tikrą bareljefą tavo akmeninės pozicijos. Aš visiškai sutikčiau ir sutinku, kad jeigu vyksta manifestacija ir joje manifestuoja heteroseksualai, žvejai, homoseksualai, ir jeigu kažkas flešina sįskas, tai visiškai pakanka egzistuojančių įstatymų už ekshibicionizmą nubausti. Arba už visuomenės rimties sutrikdymą. Ir čia dorovė šalia irgi stovė. Taip. O, pavyzdžiui, rėkauti ten kažkokius žodžius apie aną galą, tarkim, viešai. Tai aš pats būčiau aršus oponentas, jeigu pas mus atsirastų tokie paradai, nes man tai tiesiog yra kaip rusiška pop muzika. Ar ten, reiškia, San Francisco tavo paminėtas su Dildo, kur buvo, reiškia, Boroto filmais vienam tokiam sudalyvavo. Tai man tai irgi yra šlikštu, vienareikšmiškai. Bet jeigu ta mano hipotetinė asmenų grupė tau kaip merui rašo prašymą manifestacijai ir jie sako, kad jų pagrindinis lozungas bus prašome padaryti taip, kad Seimas priimtų partnerystės įstatymą arba netgi santokos tų pačių asmenų. Tai tu, vadovaudamasis moralės dorovės normomis, visuomenės dorovę, tokį paradą uždraustum. Taip. Ir pasakau, kodėl. Mhm. Gerai? Nes čia esminis momentas. Nes šeimos samprata, o partnerystė patenka po šeimos samprata, mes tą aiškinamės, nebūtinai sutarėm, yra moralės klausimas. Ne tik teisės klausimas, kas yra šeima, bet ir moralės klausimas, kas yra šeima. Lietuvoj visuomeniai, bet kuriai visuomeniai, ką laikom šeima, šiaip jau yra ir moralės klausimas. Nesvarbu, liberalioje ar konservatyvioje stovykloje esi. Ir kitas momentas, pamiršau kitą momentą. Tai apsistotim tie šituo, nes jis man atrodo pakankamas. Na, mes, kaip tu matai, mes nesutampam, čia nesutinkam, bet eikim toliau tada. Už ką balsavai, nes aš žinau, kad tu jau balsavai. Ir mačiau Facebook'e tavo nuotrauką. Už ką balsavai? Už save ir už nacionalinį susivienimą, taip. Kas yra, okay. Gerai, bet padarskim klausimą rimčiau. Jeigu ne tu, kandidatas į Vilniaus merus, ir ne tavo partija į tarybą, už ką balsuotum į merus ir į tarybą? Tavo už nieką? Neturiu, nežinau. Aš šiaip, vienas žmogus manęs klausė ir aš jam sąžiningai atsakiau ir dabar turbūt tą patį atsakysiu, kad kai jaučiuosi, kad nėra jokio mano kandidato, man artimo, tokio aiškios mažiausios blogybės, aš vis tiek labai nemėgstu neit. Aš prisiverčiu, nueinu ir tada ten jau vietoj kažką išsirenku. Aš manau, kad aš būčiau toj situacijai. Kodėl? Todėl, kad Zuokas mano galva buvo korumpuotas reikalas. Visiškai sutinku. Ir aš nenorėčiau to Vilniui. Kita vertus, aš manau, kad Raskevičius yra visiška priešingybė to, ką aš galvoju, kas yra teisinga ir gera. Bet aš turiu pagarbų santykį, kai aš pastabėjau, ne? Bent iš mano pusės, gerai. Taip. Gerai, Ir jisai atyvaizdžiai tęsta Šimašiaus politiką, kuri mane, tiesą sakant, užmotyvavo dalyvauti mero rinkimuose, nes jinai, aš ją laikau perkūrinėjimu Vilniaus ir labai blogų dalykų.
labai nenorėčiau, kad tai testusi ir aš manau, kad jis tą testų dar aktyviau. Toliau atmetimo keliu, aš manau, kad Majauskas tai yra tiesiog santūresnis Raskevičius. Tu prasme, jis yra visiškai left mano supratimu pasaulėžiūriškai. Aš nežinau, ką jis darytų Vilniuje, kaip jis iš vis dirbtų be komandas, be partijos, be koalicijos. Nežinau, net nelabai maščiau apie jį. Ir tada yra Benkunskas, kuris yra nuosaikus, bet aš manau, kad jeigu būtų dabar koalicija vėl, o greičiausiai būtų konservatorių ir Laisvės partijos, kur jis būtų meras, tai dominuotų Laisvės partijos idėjas. Tiesiog, nes jos yra intensyvesnės, stipresnės, jie turi labai aiškią viziją ideologinę apie tai, ką daryti su miestu, ką dabar daro Šimašius. O Benkunskas, aš skaičiuoju programą, ji yra daug racionalesnė už Laisvės partijos mano galvą, bet kartu joje nėra to ideologinio užtaiso. Ir tai yra dėsnis ir tas pats ir Seime, sakyčiau, matosi labai nedaug Laisvės partijos atstovų, gan stipriai viršyje, neproporcingai reiškiasi ir nu, tai uždominuoja kaip, koalicijos programą. Čia kaip Ruskai radio tai, klausantis taksistas pro langą paleidęs visų garsų ir atrodo, kad tos muzikos yra daug, bet tai nebūtinai the case. Nebūtinai laimi, aišku, galiausiai, bet mes matėm labai daug balsavimų, kurie oficialiai pagal programas turėtų būti balsavimai labai aiškus, Laisvės partija pralaimi, ten Tėvynės sąjunga laimi, galiausiai Tėvynės sąjunga balsuoja taip, kaip Laisvės partija ir per plauką nelaimi. Tai na, mano, va tokia būtų atmetimo logika tam antram ture ir galiausiai aš nežinau, man visi šitie variantai atrodo labai blogai. Bet tikėjate, kad Benkunskas būtų. Tu net nekalbė apie Tomaševskį ir panašius. Ne, tai aš irgi gyvenu tam pačiam informaciniam laute, kur mes turim 4 pagrindinius kandidatus ir čia paskutinę savaitę va, kai šnekamės, visi jau renginiai, debatai vyksta su 4 pagrindiniais kandidatais. Tai juos ir aptariau, jeigu tikim apklausom. Tai aš teisingai supratau, kad Benkunskas jis pas tave buvo pabaigoj tavo sąro, nu vadinkim tavo tirados. Tai tikėtina, kad už jį balsuotum, jeigu nebūtum tu ir susėdimas? Nepasakysiu taip. Nepasakysiu taip, todėl kad man ta versija, kad tai bus koalicija ir joje dominuos Laisvės partijos idėjos, atrodo labai reali. Tai aišku yra if, ar taip atsitiks, gal taip neatsitiks, bet man atrodo, kad tai yra labai, tai kad tai yra pats realiausias scenarijus jam tapus meru. Bet Vytau, tai protingas žmogus, nepriekti. Praktiškai daktaras. Tugi girdi... Visiškai daktaras. Tik nedydau. Tugi puikiai žinai, kad, nu, kad ir banaliai skamba, bet kompromisų menas yra politika, tiesai. Taip. Ir kitaip nebus. Kompromisus, kai kuriuos kompromisus privalai daryti, kai kurių neprivalai. Tai jeigu ten... Tai dėl bendrojo gėrio, žiūrėk, įsivaizduokim situaciją. Į tarybą, hipotetiškai, eina ten Gražulis, Tomaševskis, ten Vata, bet ten užribis. Ir taryboje yra konservatoriai ir Laisvės partija, tarkim. Ir jų koalicija yra vienintelis būdas surinkti 26, tai yra pusę ir vienu daugiau, taip paprastai daugumą. Ir tai yra gerokai, gerokai mažesnė blogybė, net jeigu Benkunskas pasirašys Andraskevičiaus idėjų, kad leidžiam ten LGBT paradą. Tai vis tiek reikia rinktis mažesnę blogybę. Ar, nu, aš aiškiai išdėčiau, ne? Gan aiškiai. Nežinau, ar čia apie mane kaip rinkėja, ar apie kaip tarimą tarybos narį. Kaip apie rinkėją. Aha. Mes tam pačiam kontekste. Ja, man tai nėra aišku. Ta prasme, santykis tarp šitų blogybių yra toks nedidelis ir jos man tokios blogos, kad tu aš nežinau, ką pasirinkčiau. Tu tą patinį Gražulis ir tą Tomaševskį. Aš tikras, kad Gražulis nepraeis, aš tikras, kad Tomaševskis praeis. Aš hipotetiškai, tarkim. Taip. Tomaševskis, taip. Gražulis ir kas ten dar pas jūs, tarkim. Panašus. Ir kitoj pusėje tie, kas tau irgi nepatinka, bet negi tu lygybės ženklą tarp jų dėti? Tos šutvės ir tos šutvės. Aš dedu šitą ženklą, apylygiai. Gerai, bet tu turi padaryti pasirinkimą. Ir aš greičiausiai jį padarysiu ten nuėjęs, jeigu man neteks tu nesakai būti. Klausimą. Tu nesakai klausimą. Nes aš žinau, kad aš šiandien neturiu to atsakymo. Tu turi atsakymą, bet nesakai man. Ne, aš jo neturiu ir aišku nesakau, kai neturiu. Vytautai, tai viena pusė Gražulis ir šitas, ir Tomaš Tuchačevskis. Kitoje pusėje. Realistiniai scenarijai yra du. Kažkokia Zuoko koalicija ir kažkokia greičiausiai Benkunskos Raskevičium koalicija. Ne, mes kalbam nepabėg nuo konteksto. Mes kalbam hipotetinę situaciją. Vienoje pusėje tie ir kitoje pusėje tie. Tie tai yra Gražulis su Tuchačevskiu, kitoje pusėje Benkunskas su Laisvės partija. Tai yra dvi blogybės tavo požiūriu. Ir bet tu turi pasirinkti kažkuria iš jų. Būk geras, atsakyk garbingai klausimą. Ne. Tu, tai ne, negali tikrai daryti. Ne. Ir aš nemanau, kad tai negarbinga. Iš mano konservatyvaus žmogaus taško, aš norėčiau apsibrėžti save kaip A, konservatyvų, B, provakarietišką. Mhm. Kad ir kaip gal kažkam tai kontrastingai skamba. Tai, ką pasiūlyi, yra vienas variantas, iš esmės, prorusiškumas, prokremliškumas, gal tiksliau sakyt, o iš kitos, nu, visiškas antikonservatyvumas. Gerai, bet tu ateini... Man tai yra labai blogai. Tu ateini balsavimo kabiną. Taip. Ir tu žinai, kad tu esi vienintelis žmogus Vilniuje.
kurio šitas biuletenis lems. Ir tu arba už tą, arba kaip tam filme su Kostneriu. Kuriam? Neatsimenu pavadinimą, bet buvo filmas su Kostneriu, kurio Arizonui sudėdo kažkoks balsavimo aparatas ir jo vieno balsas lėmė, kas bus Amerikos prezidentas. Ne, mačiau šitą. Bet aš, gerai, aš nežinau, ką aš daryčiau toje situacijoje. Tu žinai, bet ne, nesakai. Ne, tikrai. Tau tiesiog nesinori pasakyti, kad vis dėlto būtų Benkunskas su Laisvės partija. Ir tu nesakai to. Nu, galvoju, man nelabiau nesinori pasakyti, kad būtų koks nors Gražulis. Ta prasme, man tikrai blogai skamba vis tie variantai. Vienodai. Vienodai. Aš negalėčiau tai gyventi nulėmęs. Tu suplėštum biletenį? Taip, galbūt aš suplėščiau biletenį. Bet tai yra kelias bet tai nieko. Bet tai yra baisu šiaip, nes aš niekada neplėšau biletenį. A, matai kaip aš, žiūrėk, aš tave... Aš tave tai stato į nėra lengva tave suriesti ožių ragą, bet šį kartą, man atrodo, man pavyko. Taip, jeigu gyvenimas man atsiųstų tokias aplinkybės, aš būčiau jų suriestas į ožių ragą. Nu, aš aišku vis tiek kažką daryčiau, bet aš nežinau, ką aš daryčiau. Mm. Ir galbūt tame net būtų impulsyvumo. Nes, ta prasme, Gražulis yra Stevičius. Čia kažkada, o Bėra Stevičiui lengviau yra šitą atsakyti, nes kažkada buvo mano debatai su Tomaševskiu, ir Stevičius atė, aš užsinicą. Vadinasi, jam buvo aišku, kad jam konservatyvumas yra mažesnė problema, negu, nu, kaip mes manom, Tomaševskio prorusiškumą. Tai yra Stevičius su visais jo, vadinkim, trūkumais. Jis yra, nu, geras žmogus. Nu, gerai, ten, aš visiškai neprituriu tam hype'ui, tam sektantizmui su tais gatvių siaurinimais, ko dalis jis yra, bet dėja mano, tu negali iš principo lyginti jos su Tuchačevskais ir Gražuliais. Nežinau. Tiesą sakant, neturiu čia faktų, bet pastaruoju metu prisiklausiau iš tokių atgarsių iš pačios LGBT bendruomenės, kad jie jį laiko labai tokių karjeros žmogum, kuris bet ką sutryps ir padarys. A, viena boba sakė. Ne viena boba sakė ir ne bobas. Būtų labai homofobiška juos vadinti. Ne, aš bobom, žinai, aš visada sakiau, aš bobom vadinu visų lyčių grupę, kuri neapibriešta išorinio ar vidinių lytinio. Bet čia aišku nėra argumentas. Aš asmeniškai mažai su juo susidūręs, bet nesu susidūręs niekaip blogai. Ta prasme, tai yra žmogus absoliučiai priešingų pažiūrų. Aš su juo faktiškai dėl nieko turbūt išskyrus dėl Rusijos ir tai mes skirtingai interpretuojam jos blogį, ne? Skirtingose aspektuose jį matom. Bet mes turbūt sutarėm tik dėl to, koks blogis yra Rusija. Ir viskas. Bet kaip žmogus, kad jis man kažką būtų padaręs. Gerai, šitoje vietoje padarysim tau surprizą, kurio tu, manau, tikėjaisi. Vytautas Raskevičius yra laukia pačioj mano operatoriniai ir dabar mes... Patikėjai? Ne. Nepatikėjai? Ne. Tai jau mane gerai pažįsti. Neišsėdėtų taip tyliai. Kalbant apie Vytautą, man labai nepatiko vienas momentas pas jį. Mes Facebook'e viešai tą, aš ten jam kaip aiškėjau, kad jis kandidatuoja, aš jam užduoju keletą klausimą, tai buvo apie kelių būklę, gatvių būklę, jisai atsakė man, visiškai nepatiko, jisai nesutiko, kad daugybė kelių yra avarinės būklės, bet čia tik to. Bet apie tam buvo klausimas... Mes dabar apie Tomą Vytautą. Apie Tomą. Apie man, okay. Tomą Vytautą, taip. Bet man labai nepatiko toj mūsų diskusijai, kai paaiškėjo, kad jis deda lygybę ženklą tarp generolo Vėtros, šiuo atveju, reiškia, tos lentos, ir sovietinių balvonų. Man tas labai nepatiko, nes generolas Vėtra, jis tebūnie kontroversiškas, kaip yra madinga sakyti dabar, bet jį lygint su akivaizdžiu visiškai juoda-balta blogiu, kas buvo rusų fašistiniai kareivos ir jų stovylos. Tai va čia man labai, Tomas Vytautas labai nepatiko šitą vietą. Nu, man čia nėra dilemos, aš nesuprantu, kaip tą lyginti, nes man Noreika yra visų pirma žmogus kovojęs ir žuvęs už Lietuvos nepriklausomybę. O ne kolaborantas, aš žinau, kad tie, kurie va taip lydina, tai traktuoja, kad žiūrėti su naciais kažką darė, tai kolaborantas. Bet tada, jeigu leidys į šitą, kur aš jau leidžiuos hipotetiškai, nes aš su tuo nesutinku, tai vis tiek tu tada žiūri priežastis ir kontekstą, kaip jis atsidūrė toje kolaboravimo. Man nereikia man to sakyti, aš puikiai supratau ir sutinku su tai. Tai tada čia nėra klausimas. Ne. Aš netgi kitaip pasakyčiau, aš duočiau patarimą diskusijoms, tiems, kas patenka į tokias diskusijas. Lietuvos teismai, ta bežionė, kuris yra, tu turbūt nežinojai. Gočina. Afrikinės diktatūros garbės konsulas Amerikoje, jam nėra dėl to problemų, Gočinas, jo. Jis pralaimėjo bylas kelias čia. Taip, dėl būtent genocido centru. Taip, pakanka vien to argumento. Tai čia patarimas tiems, kurie atsidurs diskusijoje ir bus bandoma juos apmėtyti visokiais šalutiniais dalykais. Gerai, eikim toliau. Pasakyk man, gerbiamas pretendentai į merus, kaip tu ketini išplatinti gatves, kurios jau susiaurintos? Ir aš čia truputį išsiplėsiu klausimą, nes tai yra didžiulis biurokratinis monstras, sutartis,
matyti yra bausmės už jų nevykdymą, tai pernelyg, kitaip sakant, įleidę šaknis į mūsų gatves. Ir iš Benkunsko aš girdėjau tokį naušiną, kad ten, kur jau susiaurinta, tai ten jau neplatinsim, tik tai pagerinsim apvažiavimus, žiedus, tas vietas pataisysim. Bet kaip tu ketini reversinti tai, kai tam tai teisiškai turbūt yra tiesiog neįmanoma padaryti? Aš nenoriu to daryti. Tiesą sakant, aš kelis kartus, va ir šią savaitę Makaraitytės moderuotuose debatuose sakiau, kad esminis dalykas yra sustabdyti tą humanizavimą, kabutėse, o taisyti reikia labai atidžiai keis by keis pažiūrėti, kur tikrai, tikrai žala yra tokia, kad būtina kažką taisyti. Aš manau, kad teisiškai visur taisyti manoma, nu, sutartys yra su tais, kas tvarkė ar ne tvarkė, gadino, vadinčiau gadino, jie padarė darbus, su jais atsiskaityta, tai yra miesto nuostoliai labai gaila dėl jų ir galbūt kai kur, aš pavyzdžiui esu viešai vardijas Didlaučio gatvė Baltupiuose, nes ten banaliai neprasilenkia autobusai. Vienas sustoja, tada kitas pravažiuoja. Ir taip yra ne tik žiemą, man kiti sakė, nu gal čia tik žiemą, ne tik žiemą, pažįstami žmonės gyvena ten ir visais metų laikais filmuoja tas įvykius. Aš nemanau, kad tai yra normalu, kad tai būtų ir galbūt šitoje gatvėje reikia ieškoti sprendimo, kaip minimaliais kaštais, na, kažkiek praplatinti. Iš esmės esi Benkunsko pozicijoje. Atsitaisyti. Manau, kad taip, jeigu jis tavs pozicijos laikosi, taip. Taip. Tik aš nesuprantu jo pozicijos, kai jis... Aš žinau, kad ne už tai atsakingas vicemeras buvo, bet jis buvo vicemeras su Šimašim ir jis niekaip, iki rinkimų bent jau jis niekada niekaip nekritikavo. Tos tiek humanizavimo šito gatvių, tiek kitų dalykų, kuriuos dabar per rinkimus jau kritikuoja. Aš suprantu, kad komandai dirbdamas tu turi dirbti komandiškai, bet aš suprantu, kad tu sakai ir dalinai sutinku, bet aš manau, kad Valdas darė viską itin korektiškai ir aukso vidurio principo. Bet čia gal man taip tik atrodo. Grafiti. Tu kaip meras, ką darai? Aš pasakysiu, kas geriausia yra padaryti. Tai pažiūrėti mano epizodą apie grafiti vandalizmo antrą dalį, ką darai? Aš nepažiūrėjau to epizodą, bet dabar jau pažiūrėsiu. Jis yra po paywall, bet aš to atsiūsiu. Galim jį naudoti programai rašyti, bet aš manau... Ar tu turi viziją? Nu, taip pasakykime. Aš manau, čia yra keli dalykai. Vienas dalykas tai yra, kiek suprantu, vakaruose puikiai pasitvirtinę tiesiog kliūtis, fizinės kliūtis prie tų sienų, prie kurių yra madinga tą daryti, kurios prašosi tų grafičių ar ne. Tai tvoros, augalai, dar kažkas tai. Išvalai tą sieną, apsodini ir tampa nebepatogu ją prieiti. To vieno neužtenka. Kitas dalykas yra ir čia platesnė problema, tai yra policijos pajėgos Vilniuje. Jų labai trūksta, tiek aš kalbėjau su profsąjungo atstovais, trūksta formaliai 450 pareigūnų Vilniuje. Vilniuje? Tiek daug? Vilniuje, vien Vilniuje ir sako, iš tikro dar daugiau trūksta. Ir čia pernai darė reorganizaciją, reagavimo pajėgų, sujungė ten kelis padalinius, kurių neišvardinsiu. Ir dėl to dar berods 100 pareigūnų pernai išėjo. Ir dabar Vilniuje yra situacija, kai beproto trūksta policijos pareigūnų. Ir tai tada liečia viską narkotikus mokyklose, čia viešai saugumą, taip toliau. Ir šitą liečia, nes savivaldybė negali priimti policijos pareigūnų, tai yra VRM-o reikalas. Bet jinai gali su jo bendradarbiavimą ir kalbamas apie prioritetus, kur tuos resursus, kad ir ribotus resursus nukreipti, į ką daugiau pastangų, daugiau stebėjimo, patruliavimo, dar kažko. Tai aišku, iš savivaldybės pusės reikėtų šito akcento, kad na, stebim sienas. Ja. Aš iš vis įsivaizduočiau nu, tokius kaip du žingsnius, reikia kažkokio vajaus valymo, o tada vajaus stebėjimo. Aš labai tikiu apskritai tokių dalykų, kaip... Nu, parodomosios bausmės būtų labai blogas sakinys. Tai taip nevadinkim, bet ta prasme, duoti tai nusikalstančiai grupiai pajausti, kad dabar tam yra skiriamas dėmesys. Ir jeigu, pavyzdžiui, Vilniuje yra išvalomos sienos ir tada yra padidintas gaudimas, kurį laiką, kai labai nieština, kai būtinai vėl tą daryti, tai turėtų nusiųsti tam tikrą signalą. A čia yra, aš kaip specialistas pasakysiu, čia gražus lozungai, bet nedaugiau. Nieko neduoda, tai reikia žiūrėti ne, epizodą. Ne, tai duoda, bet aš visada pabrėžiau, kad tai yra daugybė komponentų kovoje su grafiti ir vieni iš tų tavo ir yra paminėti. Bet tu pamiršai, tu tiksiau nežinojai pagrindinio komponento, turi būti sudaryta sutartis su privačiu verslu, kuris tuo užsiima. Bendradarbiaudamas koja kojant su policija ir miesto valdžia ir savanoriais. Užsiima gaudimu? Gaudimu ir valymu. Ir prevencija. Supratau. Slaptos kameros. Australijos atveju tai yra išėjusių į atsargą, vadinkim, policininkų verslas. Vienas iš tų pavyzdžių, kur aš gerai žinau, ir bendravęs laiškais ir bandę Vilniuje tai padaryti buvom 16
metais, bet ten tradiciškai, kaip tradiciškai Rytų Europoje ir baigėsi, ne iki galo viskas buvo padaryta, arba kitaip baigėsi pinigai, kurie buvo skirti iš privataus verslo. Bet tai galima padaryti ir tai būtina padaryti. Kodėl? Dėl to, kad visų pirma, tai vienintelis efektingas kelias, visų antra, tai atsiperka. Aišku, atsiperka, jeigu mes nenorim, kad sienos būtų išterliotas. Jeigu mes su tuo nieko nedarom, tai mums nieko ir negainuoja. Bet čia kaip ir dorovė, tu negali leisti, kad sienos būtų. Ne tai, kad sienos išterliotas, o kad privati arba visuomeninė nuosavybė, teisė į ją yra pažeidžiama 20 ar 25 išsigimelių, kurių Vilniuje užtenka, kad Vilnius taip atrodytų, kaip jis atrodo dabar. Nu, man tai pastatų sienos yra tas pats miesto veidas. Tas irgi yra. Bet aš visą laiką žaštrinu tą nuosavybės aspektą, nes žmonės apie jį net nepagalvoja. Nu, nuosavybės aspektas kaip tik apsuntina čia viską, nes yra ta diskusija, kuri mano galva niekur neveda apie tai, kad nu, tai čia savininkų problema. Savininkai negali apginti šitą dalyką. Tas nėra implementuojama. Savininkų problema tai yra teisinga. Savininkai turėtų savo fasadą ir vidinį kiemą laikyti švarų. Kaip mes su tavim negalim vairuoti automobilių, kurie ten išdažyti netitinkančiam spalvom ir atspalviais. Bet žmonės tam dar nėra pribrendę. Jie sako, nu, jie natūraliai galvoja, tai kaip čia mane, mano namą papaišė, aš turiu dabar jį valyti. Deja taip. Nes tada tam name, jeigu gyvena 100 žmonių ir 80 iš jų yra normalų žmonės, o 20 žmonių yra debilai, kurie sako, man gražu yra grafiti. Tai per tokią normą, per jos implementavimą, ta norma egzistuoja, bet jinai neveikia. Matyt, dėl to, kad policininkų trūksta. Tai tie 20 debilų galbūt irgi pradės suprasti, kad tai nėra gerai. Ir jie nesakys, o man čia gražu. Matai, kiek daug sužinojo iš mane. Nemažai sužinojau. Ir rimtai žiūriu, nes šiaip ar taip, čia jau ne bairis. Tu esi vienas tų žmonių, kur labiausiai turbūt šitai temai atsidavė ir aš žinau. Yra ko pasiklausyti. Okay. Bet žodžiu, man tas yra svarbu. Aš nematau principinio skirtumo tarp pastatų sienų, nors jos ir privačios nuosavybės yra. Arba visuomeninės. Ir gatvių, ar dar kažko, kur yra bloga būklė ir tai yra miesto veido sugadinimas, apsileidimas. Tai šitas dalykas irgi negali palikti, aš bent manau, negali palikti tik tai savininkams to spręsti. Ne, aš kaip tai valdybė reikia iniciatyvos. Kompleksas priemonių. Bet taip. Šerdis aplinkui, kurią sukasi, policija, savivaldybė, savininkai, savanoriai, bendruomenės, rajonai yra privati firma, kurios verslas yra tai, kad grafiti vandalizmas yra sumažinamas. Klausiu dar kažką tam. Legalios sienos, taip ar ne? Legalios sienos piešimui? Taip. Ne. Ne, sienos tiems gražiems darbams profesionaliems. Suderintiems, taip. Užsakytiems turbūt, ar ne? Taip, bet kur tipo tiesiog piešti. Nes jūs čia nuleisit garą ir mažiau vandalizuosit. Susprandi, kad tai neveikia. Tai neveikia. Ir aš šitą principą taikau visur. Tie tokie, kad truputį darykit kažką blogai ir tai nevat grasys nudarimo daugiau blogai, niekada taip neveikia. Nuims garą ir jūsų tie testosteroniniai organizmai tada pavargs ir daugiau nedarys. Nesąmonė, tai blogina situacija. Gerai. Prieš mums pradant šitą laidą, aš nuo šito klausimo norėjau pradėti, bet jis pas mane kažkaip atsidūrė vėliau. Ar tu supranti dabar, kaip mane su žemė maišys mano heiteriai, kad aš pasikviečiau Sinicą pas save? Ir atvirkščiai, kaip tave dabar su žemė varto tavo vadinkim, rato žmonės, kurie manęs nekenčia? Ką darom? Mes turim šitą bendrą. Aš tau dėkingas, kad tu tą suvokdamas vis tiek čia mane priėmi. Man atrodo, kad čia yra geras darbas. Ta prasme, ne tavo man, kad mes čia kalbamės, bet geras darbas apskritai kurt va tokias situacijas, kada kažkokių burbulų žmonės, norėdami sienų visuomenėje, kad nesikalbėtų kažkas, nes tie patys žmonės, kurie mane keiks už atėjimą čia, jie taip pat norėtų, kad aš nesipublikuočiau Delfi. Ir tuo pačiu, nors šito jie nesupranta, norėtų, kad manęs neperskaitytų ir nepamatytų žmonės, kurie man nepritarė. Tu ką tik pasakėjai, aš atėjau pas Niekšą Romanauską tik tam, kad mane pamatytų. Ne, aš jau kalbėjau. Savaime aišku. Nepridedu to žodžio Niekšas, bet juk logika tai tokia. Į bet kokį eterį eini tam, kad tave pamatytų. Bet čia ne tas atvejis. Mes tiesiog turim su tavim gražų santykį ir mes esam labai geras pavyzdys, kaip gali žmonės susikalbėti. Aš tai vertinu. Taip. Okay. Ir tai. Bet tiem žmonėms, kurie... Galim nesiplėšti toje vietoje, bet aš noriu labai šaltai pasižiūrėti šitą. Tačiau žaštinį tą pragmatinį aspektą. Taip, tiem žmonėm, kurie piktinasi, kaip tu gali kalbėti su kita minčiu, ir vat atsijant nuo mūsų konkrečiai dviejų, kaip vat, tu ir aš, bet apskritai.
į bet kokį eterį, kur tarsi ten, jeigu naičiau, hipotetiškai pas Miliūtę, kuri mane ten visai apdergusi ir taip toliau. Man sakytų žmonės, kurie sako, kad neik pas Algį, sakytų neik pas Miliūtę. Bet aš manau, kad yra labai gerai būtent eiti į visus eterius, kurie yra tarsi, na, kaip ne tavo eteriai. Ir kalbėti su tom visuomenės grupėm, kurios yra ne tavo visuomenės grupės, jeigu taip galima pavadinti. Nes susikalbėjimas. Nu, tai susikalbėkime dabar ypatingų klausimų, kuris man labai nepatiko, ką tu esi padaręs, ir mes dabar apie tai pakalbėsim. Tu esi parašęs jau Don Balto, ir aš pas tave pasireiškiau komentaruose ir sukritikavau tave, gana karčiai ir teisingai. Tu esi jau Don Balto parašęs, kad, aš neatsimenu tiksliai citatas, bet implikavai, kad Živilė Diavara vartoja narkotikus. Tam tu neturėjai jokio faktinio pagrindo. Sąžininga būtų buvę parašyti, kad Živilė Diavara buvo pričiupta su narkotinėm medžiagom. Tai nėra tas pats, kad jį vartoja narkotikus sistemiškai. Bet tu parašiai pasirinkai tą populistinį nesąžiningą kelią. Įsivaizduok dabar, gerai, aš neveršlensiu apie tai, kad jos vaikai paaugliai tai perskaito ir supranta, kad jų mama narkomanė, nes Sinica tai parašė. Nu, čia, nes gerai, taip čia, nėra. Ne, nu, jie nesuprastų to iš to, kad Sinica tai parašė. Jie bet Sinica parašė būtent įvykio. Taip. Sinica parašė, kad jį vartoja narkotikus. Bet turėti vieną kartą būti pagautam su narkotikų kažkokiu kiekiu, nebūtinai reiškia, kad vartoti narkotikus iš Sinicos rašto išėjo sistemiškai. Tas buvo labai nesąžininga, Vytautai. Aš manau, kad sąžininga ir štai kodėl. Todėl, kad manyti kitaip reiktų dviejų prielaidų, kurios man atrodo visiškai neįtikėtinos. Kad pirma ir turbūt labiausiai neįtikėtina, kad ją pagavo vienintelį kartą, kai neturėjo narkotikų, jai taip nepasisekė ir ją pagavo. Aš nežinau, koks čia reikia. Aš žinau tavo logiką, kad jį vartoja narkotikus ir jie tik vieną kartą pagavo, bet tai yra nesąžininga. Tai yra prielaida be abejo, bet tai yra logiška, statistiškai tai prielaida. Tu ir rašyk, tu ir rašyk, mano manimu. Ne, bet taip niekas. Čia, žinai, čia įsijungia ta teisinė kalba ir aš atsimenu iš darbo Seime, kad taip yra daroma, kai norima apsidraust, galimai, taip toliau. Kalbėkim logiškai, o neteisiškai. Yra du variantai. Arba žmogus turėjo tam, kad savo, arba turėjo platinimui. Aš manau, kad ir realiau, ir sąžiningiau prieš ją pačią yra, kad turėjo savo. Tai aš nebejau, kad jie turėjo savo. Turėjo savo. Ir tada antras klausimas yra, ar ją pagavo tą vienintelį kartą, kai jinai turėjo, ar ją pagavo vieną iš kartų. Čia spekuliacijos. Tu neturi jokių įrodymų, kad jie pagavo daugiau kartų. Ar kiekvienais atvejais, kai jos. Vienintelį kartą, aš turiu menį, kad tais atvejais, kai nepagavo, jį visada turėjo narkotikų kišenį ir vartojo sistemiškai. Čia tai, ką tu implikavai. Čia yra nesąžininga. Tai žodį visada. Taip. Ta prasme, aš manau, kad tai yra statistiškai taip nerealu. Manyti, kad žmogų pagavo vienintelį kartą, kai jis turėjo. Kadangi. Kad aš sau leidau daryti prielaidą ir nepridėti prie to žodžio mano nuomonė, bet sutikčiau, kad būtų teisinga ir sąžininga pridėti žodžius mano nuomonė, nes tai yra nuomonė. Taip. Manau, kad pagrįsta nuomonė, pagrįsta. Bet tu parašėjai, kaip Janutinė, kad taip yra, kaip faktą pateikė. Kaip Urlauskas, kaip Janutinė. Taip, nes taip buvo žema. Nes manau, kad tai yra nu, labai, labai pagrįsta. Tu dabar prielaida. Sakai manai. Taip, tai aš jau sutikau, kad tam būtų tik ir sąžininga, okay. Ir gražu pridėti žodžius, manau. Bet vis dar manau, ir manau ne 50-50, o manau, kad, nu, nežinau, 98 ir 2, va taip manau. Tai yra labai neįtikėtinas šansas, kad žmogų pagavo vienintelį kartą, kai jisai ir turėjo. Turi be proto nesisekti. Panašu šansas, kaip laimėti loteriją. Aš tave suprantu puikiausiai. Aš tave suprantu puikiausiai, bet ir tu mane supranti puikiausiai. Suprantu. Taip parašyti aš buvo, kaip tu parašiai, buvo Janutinės lygis. Splinterio, Janutinės, Orlausko lygis. Aš tik sakau, kad tas požiūris, kurio tu reikalauji šiuo atveju, yra toks teisinis požiūris. Ir nekomunikuoju. Jis yra pirmiausia logiškas požiūris. Jis pirmiausia yra logiškas požiūris, nekabink čia etikečių. Teisiškas, neteisiškas. Logika yra pirmiausia. Iš logikos išplaukia visi kiti dalykai, tame tarp ir teisė. Būtent iš logikos išplaukia mano tas teiginys. Logika yra tokia. Ji arba vartoja narkotikus, kaip tu sakai, arba nevartoja narkotikų, kaip tu sakai. Va tu ir logika. Taip. Ir aš turėjau pasirinkti rašydamas, kas man atrodo realiau. Kas man atrodo realiau? Kas tau atrodo? Man vienareikšmiškai atrodė realiau. Tu neparašai, kad tau taip atrodo. Taip. Tu pateikai kaip faktą. Taip. Taip. Beje, mano pripažink, kad neteisus buvai toj vietoj. Tai aš sutinku tą apimtim, kad man reikėjo prirašyti manau. Gerai. Ar tau žinoma, kad kunigas Robertas Grigas, kurį tu kalbinėsi, man atrodo, jūsų, kaip tas jūsų saitas vadinasi? Propatrija. Propatrija, jo. Jam nebuvo problemos nueiti pas Melagį Orlauską.
į tą jo laidelę? Ar tu neturi kokio nors kognityvinių dėl to problemėlių? Aš... Ir apskritai, plečiantis labiau, ne tik kunigas Robertas Grigas, kuris mano galva yra kenkėjas ir minimata, bet tavo burbulo žmonės, kurie yra propatrija ir aplinkui propatrija, neturėtų problemų nueiti ar pas Janutinį, ar pas Arlauską, ar panašaus plauko antivalstybinius išgamas, mano vertinimo. Aš turiu su to problemą. Kai šiaip žmonės, sakykim, mano pažiūrų ar artimų pažiūrų vaikšto į šituos kanalus, aš numanę skaudę. Kai rezistentai, kuriuos aš labai gerbiu ir visiškai turbūt kitaip negu tu vertinu, kaip Grigas arba tarkim vyskupas Kauneckas yra buvęs su Orlausku laidoj. Tai man buvo labai liūdna. Aš manau, kad tai yra didelė klaida, bet ar aš galiu juos perauklėti? Negaliu aš jų perauklėti. Tai taip tiesiog nuryji tą faktą ir gyveni toliau su juo. Aš galbūt tai yra kažkiek bėgimo pozicija, nežinau, aš taip nelaikau, bet gal taip iš šalies, kam atrodo. Aš manau, kad atsakai už save. Ir aš, pavyzdžiui, pats jokius tuos kanalus nevaikštau. Aš už tai gaunu nuolatos iš kitų žmonių ten, kodėl tu neini va pas Janutinę, taigi ten net ir jis ten 50 tūkstančių žmonių pažiūrės, tai nenori reklamuoti. 30. Nesvarbu kiek. Nesvarbu. Ta prasme, tai yra ne tik, kad antivalstybinio turinio, tai yra mane patį faktų lygių daugybę kartų apšmeižę kanalai. A, kad tu konservatorių projektas esi. Ir vienas iš jų. Ir tai, ten gražulis aišina, kad Sinica vaikšto pas konservatorius į Seimą. Ta prasme, niekada nebuvo dalykai. Bet, nu, apskritai, tu pas meladius nevaikštai. Ir aš pats savo nesenai turėjau atsakyti šitą klausimą. Aš esu labai kritiškas apie LRT ir žiniasklaidą, kuri laiko ten mane, sakykim, nacių ar kažką tai, kas nėra tiesa. Bet šiaip ar taip, tai yra etiketės. Pavadint mane nacių, tai yra etiketė. Ir tai yra ne tas pats, kas meluoti fakto teiginiais. Kai tave vadina nacių tokie kaip LRT, jie nieko nėra geresni už Janutinę. Tai va, aš sudėbėjau surasti čia dar laipsnio skirtumą. Man atrodo, kad kai meluoja, nu, nežinau, bet ką gali pameluoti apie žmogų, kad jis nevadarė, ko nedarė. Ir tai, manau, turi didesnę žalą ir bent jau potencialiai daug didesnę žalą ir man moraliai tai yra daug baisesnis veiksmas, negu užkliuoti kažkokią etiketę, kuri nėra teisinga. Aš girdėjau, kad tu, jeigu patektum į savivaldą, tu neįtum į koaliciją su niekuo ir pasirinktum destrukcijos kelią. Čia tai, ką aš girdėjau už šito, už vynogių krūmo. Ką tu buvo pasakę. Tau vėl nepatiks, nes aš neturiu kategoriško atsakymo. Mano atsakymas yra ir planas, va dabar, kai dar neįvykė rinkimai, kad jeigu mes patenkam į tarybą, patenkam, kiek aš suprantu, mažiausiai trise, ten pagal tą slengstį rinkimų, tai aš tik su iš tų, kas realiai gali praeiti, tik su Laisvės partija neįsivaizduoju koalicijos, o su visais. O su Tokhačevskiu įsivaizduoju? Tiesą sakant, taip. Nes aš šiaip jau labai tikėjote, kad konservatoriai su juo eis į koaliciją. Visi jau ėjo. Su kuo nėjo Tomaševskis? Taip. Ir nesakau, kad tai normalizavo, bet išeities taškas yra toks. Su kuo bus įmanoma sutarti dėl daugiausiai bendrų taškų, kam iš mūsų programos bus daugiausia priimtina dalykų. Jeigu bus kažkam pakankamai priimtina dalykus, tai su tuo galbūt pavyks susitart. Ir tai net nėra, kad principinis kažkoks su Laisvės partija už tai, kokie jie yra, neįsi. Aš tiesiog logiškai vėlgi esu tikras, manau, kaip ir apie dievarą, manau, kad yra neįmanoma, kad mes sutartume su Laisvės partija, nes mes nesutarėm dėl nieko. Su visais kitais aš palieku kažkokį šansą, kad mes gal sutarsim. Dėl požiūrio į Rusijos karą su Laisvės Bet tai nelabai savivaldybės. Aš sutinku taip, bet tu pasakėjai, tu jau absoliutinai, kad nieko, tai aš tiesiog kišau. Nu jo, savivaldos darbotvarkiai. Na, okay. Nes yra, su karu labai tiesiogiai susiję civilinės saugos klausimai, ar ne, kuriuos reikia judinti, bet aš jau per debatus pajutau, kad mes ir tais klausimais visiškai nesuturim. Nežinau. Ar laikais gerų žinovų infrastruktūros, tavo postas buvo neseniai apie tai, kad 680 būtų statomas kažkoks vystomas objektas ir ten nėra darželio neplanuojimo ir tai yra nusikaltimas. Tavo žodžiai, ar tu tikrai manai, kad tai yra nusikaltimas, ar tu tikrai išsiaiškinai, kad ten nėra kitų variantų ir gal ten vis dėlto nėra nusikaltimas? Nusikaltimas, tai aišku, yra politinė retorika. Nu, taip. Bet
nelaikau savęs žinovų gerų infrastruktūros. Mm. Žinau, kas yra žinovai, stengiuosi iš jų mokytis, juos sekti. Čia radžilas. Ne radžilas. Šito klausimo tikrai neradžilas. Nežinau, ar tie žmonės nori būti dabar čia įvardinti kaip mano autoritetai, bet, bet kuriuo atveju, aš turbūt šitos visus infrastruktūros ir miesto plėtros klausimus pradėjau gilintis prieš kokius metus. Tuo metu, kai vat, tie visi humanizavimo dalykai mane pastatė ant tokių bėdžių, kad turbūt čia aš noriu dalyvauti šituose rinkimuose ir reikia pradėti gilintis, nes aš neišmaniau savivaldos klausimų daugelio. Ir iki šiol aš turiu tą tokią akademinę nuostatą, kuri visada verčia galvot, kuo daugiau sužinai, tuo daugiau jautiesi, kad nežinai. Ir aš nesijaučiu ekspertas. Aš žinau, kiek aš daug nežinau. Jūs sakyk, tu turėsiu komandą žmonės, kurie taip darys. Bet čia bus ta politinė frazė. Taip, aš turėsiu komandą žmonės. Gerai. Vytau, tai įsivaizduokime dabar situaciją. Kažkurie metai, daug amžių prieš dabar, mieste vyksta debatai. Anksčiau visi namai buvo iš nendrių ir medžių. Ir atsiranda kažkoks gudrolis, kuris sako, mes galim statyti namus iš plytų arba iš akmenų. Iš akmenų. Ir atsiranda, pradeda rastis mieste pastatai iš akmenų. Ir tada atsiranda sinica, kuris sako, čia pas mus yra akmenainiai. Čia vieni akmenainiai. Čia yra 10 iš 10, čia katastrofa. Ir ko tau vytų, tai nusikalto tie stiklainiai, nes mano vertinimu yra stiklainiai ir yra stiklainiai. Vieni gražus, kiti nelabai, kiti visai negražus. Bet iš tavo retorikos akivaizdu, kad tu tiesiog užsisėdęs ant tų stiklainių ir tai skamba labai banaliai, atsiprašau, neprofesionaliai ir kaip merui tai tikrai nepritiktų. Faktiškai tik nuo 19 amžiaus egzistuoja toks dalykas. Negudrauk, tu supratai mano poziciją. Dėl tu turi meni, kad nuo 19 amžiaus atsirado kas? Nu gerai, aš pertraukiu, atsiprašau. Kas atsirado? Suvokimas tokio daikto kaip paveldo. A, okay, gerai. Kad kažkas, kas egzistuoja nuo seniau, yra vien dėl to savaime vertinga su tam tikrom papildomom sąlygom. Ne viskas, kas senai yra vertinga, bet kad kažkas yra vertinga ir kad negalima, kaip anksčiau, ten kolizijoje ar piramidėje išsidraskyti plytam tam, kad navainavo. Sutinku 100%. Jo, aš tiesiog galvoju, kad ką nors technokratiško, ne. Architektūriško, kad tik nuo 19 amžiaus ten plytos kaip nors. Kažką, gerai, atsiprašau. Požiūrio principinis lūžis, aš manau, šitas įvykęs ir aš, man jis yra labai svarbus. Taip. Paveldo idėja kaip tokio, aš manau, kad miesto vertė pasauliui, patiems gyventojams gal ne. Kaip kam, skonio reikalas, sakykim. Bet kiekvieno miesto vertė pasauliui labai priklauso nuo to, kokį paveldą jis turi ir kaip tas paveldas yra įkontekstintas ir išsaugotas. Be jokios abejonės. Ir mano supratimu, esminė to sąlyga yra, kad senamiestis būtų kuo labiau senamiestis. Okay. Ir aš žinau, kad dabar architektūros cechuose, katedrose ir vyriausio architekto ir visų kitų turbūt... Kurį tu atleistum. Kurį taip. Vyraujantį paradigmą, požiūris, yra, jog būtina, kad skirtusi, kad kiekvienas naujas pastatas privalo kuo labiau skirtis nuo šalia esančių ir dink dieve neapsimesti, kad jis yra ankstesnio laikotarpio. Aš tiesiog pasaulėžiūriškai visiškai nesutinku su šito požiūriu. Nauji pastatai turi gimti atspindėdami naują laikotarpį, naujas madas ir taip toliau visur, kur išskyrus senamiesčio zoną. O senamiesčio zonai, jie turėtų dėrėti prie to, kas yra šalia, prie tos aplinkos. Tai tu kalbėjai tiesiog, čia net nėra paveldas, su kuo aš pilnai sutinku, 100%. Čia daugiau yra kalba apie elementarų skonį žmogišką. Tu negali užsidėti kostiumą vienos spalvos ir įsisekti fantaziją, kuri visiškai tam netinka. Taip, bet principas yra koks. Kai kalbam apie stiklainius, aš nekalbu niekada prieš stiklainius, nežinau, va, Konstitucijos prospektą. Bet aš labai atsiprašau, aš aiškiai netaip supratau, nes tavo, tu iš tavęs yra išsprūdęs stiklainiai būtent tam kontekste, tokioje tame kapacityje, kad stiklainiai supras visi blogi. Tai aš gal netaip supratau, aš atsiprašau. Man reikėtų gal pasitikslinti, kur aš ką leptelėjau, bet pavyzdžiui, programui savo mes parašėm tokią frazę, kad apsaugoti senamiesčio apsaugos zonoje nuo stiklainių. Plėtros. Okay. Ar kaip ten tiksliai pasakyta. Okay. Nes principas... Aš supratau, tai tada klausimas atpuola. Gerai, tai čia šitą išsiaiškinam. O kaip tu žiūri... aš savo poziciją paaiškinsiu ir pažiūrėsim, kaip tu tai žiūrėsi. Mano galva, meno proftecha, kuris anksčiau vadinasi Dailės institutas, dabar vadinasi Dailės akademija, ta irštva, kur perėmė yra grafiti vandalai ir biesdariai, jos baigia kartais asmenis, užsimano, kad tas siaubingas giraitės raudonų plytų vėlyvojo sovietmečio policijos pastatas irgi yra paveldas. Ar jis to paveldas ir kaip tu žiūri į tokį paveldo tvarkymą vadinį?
Jis man nėra paveldas, bet čia aš turiu pripažinti, kad man trūksta kompetencijos kalbėti, kaip čia, dalykinė paveldosaugininkų kalba, nes jie turi savo labai formalius kriterijus, pagal kuriuos vat, patenka. Daugybė sovietinių dalykų vien dėl savo amžiaus patenka. Taip. Ir tada tas aiškinimas būna, kad na, tai čia vis tiek lietuvis kūrė, etninis lietuvis supras, kai yra Lietuvos paveldas, nesvarbu, kad tai įkūnijo kokią nors sovietinę ten brutalizmo, taip toliau ideologiją ir panašiai. Tai man tas netinka, aš negaliu dabar pasiūlyti labai tikslių formuluočių, kokie turėtų būti kriterijai. Ir savivalda nesprendžia tų kriterijų, čia yra po kultūros ministerija visi šitie dalykai. UNESCO senamiesčio. Jo. Bet vis dėlto čia reikėtų ieškoti daugiau kokybinių kriterijų. O tu sutiktum, kad paveldo fašistai yra ne iš tuščios radęs terminas? Kai kažkokia izbūška žvėryne, kurios vienintelė paskirtis yra būti apipilta napalmu, jį egzistuoja ir primena tas siaubingas Sojuz multfilmo animacija 67 metų apie izbūšką Nakūrichnošką, jeigu žinai apie ką aš kalbu. Ir tai yra paveldas. Ir tą dalyką rimtų veidų kalba grafiti vandalų proftecho absolventai, kuriems šiandien yra nuo 30 iki 70 metų. Čia mane ant minos gali užvesti. Nežinau. Šiaip aš sakau, sutinku, kad yra atvejų, kur aš nepritariu paveldo statusui kai kuriems dalykams, kuriems dabar teikia tą paveldo status. Bet aš turiu nuolankumo suvokti, kad kai kur, gal kur man iš akies atrodo nesąmonė, gal aš nesuprantu. Tai su dalykais, kurie nėra akivaizdus sovietizmas, aš atsargesnis ir net kur man subjektyviai neatrodo paveldiškai, aš nu, nesimu spręsti paveldas tai ir ne. Gal ten kažkas unikaliai labai padaryta, dėl ko man reikia tik nulenkti galvą. Išdrožinėta langinė ir kvarbatka, aš niekad nežinau, kas yra kvarbatkas, bet man visai atrodo, kad tie medžio drožinėliai virš gegnių, kas yra gegnis, kas yra gonkos. Aha, gonkas, toks priešandžius įstiklintas, bent jau aukštaitijos kaip. A, ir ten tai mediniai tokie su lobziku išpjautinėti tokie šudukai, kas yra tiesiog Rusijos kvintesencija. Ir tiems grafiti proftecho vandalams atrodo, kad čia yra kažkoks paveldas, nes čia yra žvėrynas, suprant. Ten yra žvėrynas. Bet žiūrėk, kai sakai Rusijos kvintesencija, aš pavyzdžiui, domėdamasis pietryčių Lietuvą, patyriau, sužinojau, kad labai didelių skirtumų yra tarp įvairiausių čia vat, Vilniaus apylinkių vietų. Ir tarkim Lenkijos, kur žmonės jaučiasi, kad jų yra kažkas tai labai tipiškai lentiška šiame krašte, o paaiškėja, kad tai yra tipiškai aukštaitiška ir kad tuos pavadinti metinės kultūros bruožus, lentiškus ar lietuviškus, specialistai atseka pagal būtent vat, gegnes, langinės. Užgarbanavimą, aš suprantu. Nėra kažkoks tai viso slaviško pasaulio, sakykim, aš suprantu, aš atsirau, vieningas. Bet aš kalbu apie tuos atvejus, kurie tiesiog dvelkia su jūs multfilmu 67 metų apie Raganą ir Košėjų. Ir ten yra izbuška ir Raganos su... Žiūrėk, kaip Raganos tos vištos kojos kaip veikia? Kaip veikia Raganos vištos kojos? Aš nežinau, žinau, tu žinai. Ne. Aš manau, kad ten... Aš tikiuosi, kad ten hidropneumatikai. Vytautai, mes priartėjom prie pabaigos. Ir pabaigai, aš tau tokį pacituosiu šiandien Facebook'e prieš ruodamasis laidais. Aš perskaičiu, vienas žmogus parašė apie tave, be kita ko, apie visus kandidatus, bet citata apie tave, ir tu pasakyk man, kas tai parašė. Sinica, norėčiau, kad bičiukas nors kartą gautų tikro darbo ir tada užsipip spręstų neįdomias problemas. Kol ūkinių problemų nėra, galva tarptautinių debesų. Kaip tą vertinį ir kaip manai, kas čia parašė? Pagal toną čia galėtų būti koks nors... Armėno radijas? Ne, nepataikė. Aš nematau šio. Nežinau tada, nežinau. Galėtų būti koks Karolstis. Nu, ta prasme, to jau irgi nematau. Yra žmonių, dažniausiai mano kartos, kurie vat, tokiu mastu, sakyčiau, manęs netinčia. Mhm. Ir jų leitmotyvas yra, kad aš nieko neveikiu. Nes akademinė veikla arba leidybinė veikla, jiems nu, netikras darbas. Tikras darbas turi būti kažkoks, kur tu nueini 8 ryto ir 5 valandą išeini iš ofiso. Tai taip žiūrint... Ne, čia nebuvo nei... Bet aš taip nemanau. Aš pasakysiu, kad čia buvo. Čia nebuvo nei Skarolskis, nei tas kitas, kurį aš neatsimenu pavardės, bet aš žinau, kad jis pasižymėjo tuo, kai aš dar jį matydavau, kad jis gyrėsi savo draugeliams, kad jis pasinaudojo bačiulius Ramanauskas Rakučio epizodais. Jie ateina paremt vieną kartą paremę, išlaukęs tam, kad pasižiūrėtų, prisipumpuotų ir peržiūrėtų visus tuos prieš tai būsius. Ta prasme, visiško ubago mentaliteto demonstravimas. Tai aš... Čia ne jis. Tai čia buvo žmogus, su kuriuo tu debatuose dalyvavai. Jis čia buvo Lukas Ramonas.
Mm. Nu va. Ir kažkur apimtimą aš sutinku su juo, ne dėl to, kad tu ten tarptautinių debesų, aš taip nemanau. Aš pas tarptautinių debesų dažnai randu. O kas yra būti ant tautinių debesų? Nu, čia jis turiu omeny, kad tu esi turbūt nacionalistas ir tam tik tas terūpi, aš taip spėjau. Tai. Čia reiktų Luko klausimą, bet, bet tas jo, tas aspektas jo parašymo, kad tu nesi užsiknysęs dar savivaldoje, tai jis labai teisingas. Aš pats buvęs savivaldoje, 4 metus aš mačiau, kaip ten yra gana šlikštų. Ne, tai aš visiškai suprantu, kad čia mano įmas yra pirmas ir aš būčiau naujokas toj savivaldoj. Mhm. Ir ten reikėtų mokytis, aš tik turiu patirti, kad aš greitai mokausi. Mhm. Tai, nu, pagal logiką, kad naujas negali pradėti rimtis, tai niekada negalėtum pradėti rimtis. Nu ir pabaigai, kaip Karbauskis sako haubica? Nežinau. Gaubica. Viskas aiškus už mumą, ne? Vytautai, aš labai dėkingas tau, kad tu atėjai čia į laidą. Aš tikiuosi, tu nesupyksi, kad aš dar kartą pakartosiu, kad aš tai tikrai nebalsuosiu. A, nei balsuosiu niekada už nacionalinį susivienimą su visą pagarbą. Aš pats esu už Benkunską. Ir tai tiek šiam kartui. Ačiū tau. Ačiū tau. Ačiū visiems, kas remia. Iki.